20. Nu, davai. Tai gerai, Man City, Liverpool, Manchester United, Chelsea, Vezėmas, Southampton, Watford, Leicester. Liverpool'į sakiau? Sakėjai. Nesakiau. Sakėjai. Gerai, dabar nuo gal pradė. Newcastle'as. Newcastle'as. Burnley. Jo. Norvičius. 11. Viskas, tu nespėsiu aš ilgai. Viskas, tai būčiau išvardinęs. Aš apsimelavęs, tai būtų kada? Kitais metais. Tai čia per mažai laiko tie komandų. 10. 12. 14. 16. 18. Nu, tu išvardintum gal, buvai. Nu, tai išvardintum. Nu, vardin, davai. Gerai, Gertmanas, Laik. Duka, Mikoliūnas, Pavlevičius, Tatomirovičius. Nėra Pavlevičius tokios? O kas, Mario? Pavlovskis. Nu, Pavlevičius, gerai, paskirtas. Pavlevičius. Dabar jis mane mušat iš vėdžių. Nemanija, Kažukolovas, Stankevičius, Gabrielius, Burba. Kiek šiau turiu? 10. Burba, Tadičius, Marko, Francis, Fabianas, Bopesu. Bopesu sakėjau. Nesakiau. Petras, kas dar čia yra pas mus? Viskas, 15. Nu, tai laiko čia trupa ar mažai. Sakau. Čia kai 200 sekundžių informacijos turi vaidyti. 15. Tai buvo Marija turėjau. Davai, Marija. Žalgiris, Sūduva, Panevėžys, Hegelmanai, Žalgiris, Kauno, Spyris. Reikia sakyti. Trakai, kas čia dar lygui, Nevėžys, Jonava, Šiauliai. Minija, Atlantas, Neptūnas, pagarba už šitą. Tauragės Tauras, kur šien neprotė. Kibartų sveikata yra. Kažukolo prisiminti. Devytis. Tris. Keturis. Bet yra tų daržovių, gal mažai yra. Žinai, kai reikia vardinti, užstringi. Jo. Nu. Penkias dabar aš tarp. Šešis. Nu, aštuonis. Nu, varyk. Skaičiuojam. Pomidoras, agurkas, svogūnas, brokolis. Brokolis, gerai. Morka, paprika. Ir dar vienas, brokelis. Sakiau, laikas visi. Gerai, kopūstą, kopūstą. Aš šiandien valgiau. Čia aš septyniau. 10. Varyk, nes. Aš tik dvi žinau. Clevelandas, Warriors, Miami, Sixeriai, Brooklynas, Nuggetsai, kur palas apone žaidė? Pacers'ai, Bulls'ai, kas dar? Blazers'ai, kiek turiu? Dar vieną. Minnesota. 10 išvaldinti. Išvardinti? Nu, 10 išvardinti. Nu, tai aš 10 jau pasakiau, tai tu 11 turi. Gerai, 11. Nu, 12. Nu, varyk, nes jau daug. Kodėl aš taip čia? Čia jau daug. Gerai, Šilalė, Tauragė, Pagėgiai, Klaipėda, Gargždai, Šilutė. Iš kur tiesi? Iš Kretingos. Aš žinau. Kretingos. Kuršienai, Kuršienai kaimas. Ne. Miestai, nu. Mums reikia miestų. Akmenė, Vilnius, Kaunas, Panevėžys, Alytus. Kas čia dar? Marijampolė. Panevėžys, sakiau. Ukmergė. Tačiau sunkiai čia buvo galo visų. Pagarba. Pagarba.